Naujausia Alfo Ivanausko kulinarinė knyga kviečia šiais metais iš naujo atrasti net 7 saulės išbučiuotus ir šefo suviliotus ingredientus, su kuriais patiekalai kiekvienam pavyks iš pirmo karto. Vartykite ir dalinkitės jas su draugais visiškai nemokamai. vmgonline.lt Bičiuliai, sveiki! Čia Alfa Širškina mieste ir mes pradedam! Taip, bičiuliai, mano laidoje, kaip visada, yra įvairiausių įdomių dalykų, kurie palengvina jūsų gyvenimą. Pavyzdžiui, atspėkit, kas čia yra. Čia yra gertuvė, kurią patogu pasiimti bet kur, bet tai nėra šiaip paprasta gertuvė, o yra būtent šaltai kavai skirta gertuvė. Nes įprasta, jeigu įdedat šaltą kavą su ledukais, geriat ir tie ledukai prie jūsų lūpų kimba ir yra labai labai nesmagu. Čia tas pats, kas su šaltom rankom kažkas tai jum daro masažą. O čia yra specialus indas su šiaudėliu. Čia įdedat ledukų, užpyliau augalinių pienų ir tiesiog štai uždarau ir turiu smagų daiktą atsigerti. Bet dabar žiūrėkit, čia yra toks užraktas, aš paspaudžiu jį. Paspaudžiu iš abiejų pusių ir yra šiaudelis. Jūs geriat ir iš jo neišbėga joks jūsų šaltas gėrimas. Tokiu būdu galite ruošti įvairiausias šaltas kavas ir būti saugus, kad ar automobilyje, ar čia prie balto tilto, kur aš esu, jūsų kava šalta visada bus saugi. Iš šios kavos būtent paruošiau šį gėrimą. Kolekcijoje yra daugiau šaltų kavų, tad galite pasirinkti visą laiką savo mėgiamiausią arba visą laiką, kaip aš išskatinu jūs, tiesiog padegustuoti. O šiandien šalta kava, bet be šaltos kavos mes šiandien dar pagaminsime summer rolls. Tai yra neatsiejamas vasaros patiekalas ir aš manau, kad jau apskritai mes taip lietuviai jį pamėgome ne tik valgyti, bet jau ir gaminti. Tai dėmesio visi tie, kurie dar nesate gaminę summer rolls, tokius vasariškus iš ryžių popieriaus suktinukus, tai dėmesio, pažiūrėkite, kokių ingredientų jiem reikės ir mes pradedam. Tai pirmiausia, ką reikia padaryti, tai tokias daržovės, kokias mėgstate. Svarbiausia, kad tos daržovės būtų supjaustytos nedideliom lazdelėm, tam, kad būtų patogu valgyti ir sukti. Tai štai, morkos, tada kopūstas. Galite naudoti pekino kopūstą, galite naudoti romaninę salotą arba kitas mėgstamas jūsų salotas. Tai čia dar turiu šviežių špinatų, truputį rukolos, gardžrastės, svogūno laiškų. Ir taip pat čia labai tinka ananasas, mangas, kyvis, kažkoks tai rūgštus vaisius. Taip, kol ruošime kitas daržovės, aš steiką patapšnosiu su aliejumi. Ir steiką iš karto einam ir dedame kepti. Tuo metu, kol jis keps, paruošime kitus ingredientus. Tuo metu, kol steikas kepa, galime paruošti padažą, o padažui naudosime imbierą. Imbierą aš sutrinu per mažą tarką, galite aišku smulkiai supjaustyti arba sutrinti. Taip, tai imbiero, tada česnako ir tada truputį čili pipiro. Irgi tarkuoju, padažu visus ingredientus, sudedu į indelį, tada pilu truputį acto, sezamo aliejaus ir riešutų sviesto. Ir ant viršaus dar austrių padažo. Tikrai austrių padažą galite įsigyti didžiuosiuose prekybos centruose ir tada įpilsime natūralaus jogurto. Naudoju ekologišką natūralų jogurtą. Taip, bičiuliai, apverčiam. Aaaa.
steiką. Jūs galite jį iškepti vidutiniškai, galite iškepti visiškai, kaip jūs mėgstate. Ir šiame grilyje galite ruošti ne tik, aišku, kad steikus, ne tik picas, galite kepti piragus, gaminti troškinius. Tai yra lauko jūsų virtuvė. Bičiuliai, ir turint šitą grilių, jis tikrai pakeis kasdieninėje būtyje jūsų naudojamus prietaisus. Padažas turi būti toks pakankamai tirštas, bet ne per daug tam, kad kai jūs tapšnosit samarolsus, kad nebūtų labai daug padažo. Nes jeigu padarysit labai tirštą, tai tiesiog, kai pamirkysite, labai daug bus padažo ir užgoš tas padažas visą jų skonį. Taip, matot, va, padažas šiek tiek dar truputį per tirštas, tai įpilam šiek tiek vandens. Todėl, kad visi ingredientai, kurie čia yra išskyrus jogurtą, pakankamai intensyvus, tai vanduo tikrai čia pagelbės. Ir, aišku, įbeskite savo pirštą. Labai labai skanus. Atrodo paprastas, bet iš tiesų labai lengvai pagaminamas. Taip, tada dar truputį riešutų. Man visą laiką patinka truputį samarolsus kartais įdėti riešutų, bet rinkitės truputį juos paskrūdintus. Bus dar tada skaniau. Ir tiesiog su kokybišku peiliu. Štai. Ir jeigu jie yra truputį paskrūdinti, tai dar bus lengviau juos pasmulkinti. Ir jokiais būdais nenaudokite graikinių riešutų, todėl kad jie dažnai labai būna kartus. Tai rinkitės visus kitus. Taip. Ir dar kartą apverčiame steiką. Turėkite omeny, kad šitas steiko dalis turi labai skanų tokį riebaliuką, tai jį reikėtų irgi truputį palaikyti iš šono, kad tas riebaliukas skaniai būtent pasviltų. Dar vienas dalykas, kas yra labai svarbu ir dažnai ne visi mėgsta gaminti samarolsus, todėl kad nelabai žino, kaip taisyklingai reikia viską susukti. Turėkite omeny, kad samarolsai yra tas dalykas, ne balandėliai. Balandėlėms jums galite pasiruošti, pasidėti, susišlapinti tą visą lapą. Samarolsus jūs turite gaminti čia ir dabar. Čia tas pas kas sušius, nieks nededa daug sušių, įdara ir tada suka. Todėl, kad tokiu būdu labai greitai prilips arba prie jūsų pagrindo, arba prie jūsų rankų. Ir tiesiog šitas ryžių popierius taps tiesiog kaip panaudotas prezervatyvas. Tai kad taip neatsitiktų, aš dabar parodysiu, kaip reikia elgtis. Bet dabar ištrauksime steiką, paimkite virtuvinio rankšluosčio ir ant jo padėsime truputį nusausinti. Štai, bičiuliai. Tegul truputį pailsi steikas, tada mes jį supjaustysime ir galėsime sukti samarolsus. Kai pailsi mėsa, aš ant jos barstau druskos ir šiek tiek čilių dripsnių. Bičiuliai, nepamirškite, kad visą vasarą prie balto tilto vyksta veiksmas. Čia jūs galite paskanauti įvairiausių, skaniausių iš viso pasaulio virtuvės patiekalų. Taip pat iškelti pikniką arba gerą pasimatymą, kuris gal baigsis vaikų, pavyzdžiui, arba nauja aistra, arba pažintim su manim. Dabar paimkite gerą kokybišką peilį ir plonomis juostelėmis supjaustykime steiką. Štai supjaustau plonai tam, kad būtų patogu valgyti. Tai, bičiuliai, tai žiūrėkit, kaip reikia ruošti šį popierių. Paimkite purkštuką, dėkite ryžių popierių ant lentelės, iš abiejų pusių papurkškite, prilaikykite pirštų, man sudėtingiau čia, nes yra gamtoj, ir dėliokite ingredientus, kuriuos norite matyti ten. Taip. Ir pakankamai būkite budrus, todėl kad ryžių popierius po truputį tyšta. Taip. Ir geriau darykite plonesnius negu storesnius, todėl kad taip jūs galėsite juos suvinioti žymiai lengviau. Taip. Ir taip prilaikant, štai 1, 2, 3 ir susukat. Ir va, ir truputį galite prilaikyti ko nors ir ant viršaus šiek tiek dar papurškia. Tuo metu, kol gaminsite kitą, jis lengvai išbrinks ir turėsite nuostabų samarolsą. Ir va, matot, jau šitas tapo minkštas. Taip, ir dar vienas. Papurškiam. Daug įvairiausių būtent samarolsų receptų jūs galite rasti
mūsų vmgonline.lt portale ir, aišku, vieną ypatingą receptą mano naujausioje vasaros knygoje. Tai jeigu dar nebuvote jos atvertę, jinai yra elektroninė ir visiškai, visiškai nemokama. Tai galite tą dalyką padaryti nuorodą štai čia. Turėkite omeny, galite padaryti iš šonų, tarkim, ilgas kokias nors daržovės. Jeigu neturite kažkokių ilgų daržovių, tai tiesiog galite užsukti. Ir tas ryžių popierius prilips kaip klijai. Taip, dabar perpjaunam. Nu va, pažiūrėkit. Kokie gražoliukai. Ir turėkite omeny, kai jūs dedate juos ant paviršiaus, ant kurio serviruosit, tai gerai būtų, kad jis būtų arba augalinis, pavyzdžiui, kažkokie tai lapai gali būti padėti, todėl kad ne taip kips. Bet jeigu bus tiesiog lėkštė, tai yra galimybė, kad tiesiog jie prilips. Ir siūlau visą laiką juos labiau statyti, negu guldyti, todėl kad mažesnis paviršius, kuris yra limpantis. Taip, paserviruojam padažą ir, bičiuliai, netrukus ragausime. Bičiuliai, tai paimame skanaus padažo, dedame, tik tai nebeskite labai labai daug. Tiesiog, tik truputį patapšnokite ir būtinai išbandykit. Ir netrukus sugrįžkit, nes gaminsiu smutį. Taip, bičiuliai, tai kaip ir žadėjau, grįžom pagaminti labai skanų smutį, ledų ir visiškai, visiškai augalinį. Tam mums reikės prinokusio banano. Bananas suteikia papildomą tirštumą ir naudosiu augalinį jogurtą, kuriame nėra visiškai, visiškai pieno. Tai šitas yra su kriaušėmis ir mangais, o šitas yra su braškėmis. Tai panaudosiu su braškėmis. Bet galite išbandyti, beje, pažiūrėkite, jis yra nors augalinis, bet tirštas. Štai. Galite skaninti savo pusryčius. Bet kai norite kažko ypatingo, tai va, galite pasiruošti ir šį kokteilį smutį. Taip, ir visiškai augaliniai aviečių ledai. Kadangi jie yra saldesni, o ledai yra rūgštesni, tai labai labai bus gera kombinacija. Ir beliko viską sutrinti. Viskas, smutis yra paruoštas. Ir dabar... Kvepia braškėmis ir avietėmis. Dabar paimkite indelį. Paimu pustritinių sausainių. Šie yra su kokosu ir šokoladu. Ir turėsime visiškai, visiškai veganišką tokį skanėstą. Tai dedu ant dugno, nes visą laik skanu valgyti tiek jogurtą, tiek ledus, kai yra kažko traškaus. Tai sutrupinam ir pilame mūsų tirštą skanėstą. Taip, ir bičiuliai, nepamirškit, būdami gamtoj, improvizuokite ir kas aplinkui auga, ką turite, kokių šakelių, ant jų suverkite uogų. Papuoškite gyvų gėlių žiedais, nesvarbu, ar jie valgomi, nevalgomi, bet tai suteiks jūsų valgantiem žmonėm papildomos nuotaikos ir smagumo. Taip, bičiuliai, štai tokia puokštė, kurią jūs galite įteikti savo mylimiem žmonėm. Arba tiesiog sau. Iki pasimatymo prie balto tilto. Bičiuliai, šiandien laidoje jūsų laukia baklažanas, kaip iš jo pasigaminti patį skaniausią patiekalą, kuris gali nurūkti net ir šašlyką. Ir reikės, žinot ko, vieno paslaptingo ingrediento, tai yra jūsų mėgstamos kavos. Aš turiu naujausią, turiu citrinų ir mėtų skonio ir netrukus ją pasigaminsiu, nes glazūrai mes panaudosime būtent tam skaniam padažui, karameliniam, būtent kavą.
Bičiuliai, tai baklažanas. Jau pirmadieninėse savo laidose jau nekartą jums rodžiau ir aš labai džiaugiuosi, kad jums kuo toliau, tuo labiau patinka gaminti iš baklažano. Tai šiandien būtent parodysiu, kaip jį pasiruošti būtent ant griliaus. Todėl, kad mes visi dažnai lietuviai mėgstame tiesiog pakepintą baklažaną, bet šiandien bus ta diena, kada tas baklažanas įgaus tokio truputį azijietiško poskonio ir vaizdo. Tai baklažaną susipjaustome štai toks kaip piršto storio, gali būti šiek tiek plonesnis, bet geriau, kad būtų storesnis, todėl kad tokiu būdu jis bus sultingesnis. Kai baklažanas supjaustytas, mums reikia atlikti tą patį veiksmą, kaip visą laik darom, kad išprakaituotų baklažanas, mums jį reikia pasūdyti, patapšnuoti rankomis ir laukiam, kol jis pradės savo sultis į paviršių būtent leisti. Ir kai jau matysit, kad jis sudrieko, vadinasi, reikia jį krepti už ragų. O kai jis sudrieko, pasiimkite virtuvinio papirinio rankšluosčio ir tiesiog nusausinkite paviršių. Bičiuliai, ką aš turiu dar jums pasakyti? Ogi tai, kad jūsų laukia ir dar vis laukia pagrindinis šios laidos prizas. Tai yra grilis, kurį jūs galite laimėti, keliaudami į Verdurkepu Facebook'o paskyrą, ką dabar ir padarykite. Arba jeigu žiūrite per televizorių, tai galite su telefonu tą dalyką padaryti. Ir pažiūrėkite, kokios ten yra konkurso sąlygos. O tikrai jos yra labai labai lengvos. Tai sėkmės jums, o aš toliau tęsiu kelionę į baklažano skonius. Taip, dabar nusausinam, kaip matom, jau jis sudrieko iš abiejų pusių. Tada šlakstom jūsų mėgstamu aliejumi iš abiejų pusių. Lengvai pamasažuojame. Baklažanas tikrai mėgsta rankų judesius. Tai kuo daugiau su juo dirbsite, tuo bus jis dėkingesnis ir atitinka savo skonius. Dabar papasakosiu, ko mums reikės, nes darysime tą patį veiksmą vienu metu. Ko mums reikės į mūsų prieskonių rinkinį, tai yra gvazdikėlių, tuomet lauro lapo. Klausite, kodėl aš laikau viską vienam į rankui, todėl kad vėjas nupučia, jeigu ką. Ir liko imbiero. Nepamirškite naudoti kokybiškus prieskonius, tokiu būdu jūsų patiekalai bus žymiai skanesni ir prieskonių reikės naudoti mažiau. Tai beriu cukrų, supilu kavą, tada sojos padažą. Aišku, reikia nepamiršti, kad sojos padažas yra geras tuo, kad kai jūs ragaujate jį su sušiais, pavyzdžiui, arba sašimiais, tai netoks intensyvus būtent skonis yra. O kai jūs pašildote sojos padažą, tada atsiskleidžia visi umamis būtent skoniai. Viskas, aš dabar tiesiog abrakadabra padarau. Ir keliaujame prie griliaus, kur mūsų laukia špižinė keptuvė ir joje mes baigsime kaitinti šitą mūsų padažą, kuris virs karamele. Ir dabar supilam visam gardu būsimą padažą. Baklažanai paruošti, mes dabar juos išimsime ir nuglazūruosime. Svarbu, kad jie suminkštėja ir neperkepia. Taip, bičiuliai, va, pažiūrėkit, padažas tapo tirštas, vientisas, tarsi terekė arba tarsi berbekiu padažas. Ir dabar baklažanai gauna visiškai kitą skonį ir būtent cinamonas, gvazdikėliai padarė savo darbą ir aišku kava. Jeigu norite intensyvesnio skonio, galite glazūruoti iš abiejų pusių. Jeigu norite švelnesnio, tai užtenka ir iš vienos. Ir dabar mes turime pitas. Galite naudoti lavašus, galite tortilijas arba šiaip mėgstamą burgerių bandelę. Ir tiesiog aš ją dar pašiltu ant griliaus iš vienos ir iš kitos pusės. Taip, o baklažano tuo metu supjaustom po ilgom juostelėm, kad būtų patogu dėti ant pitos. Va, pažiūrėkit. Ai, koks kremiškas, skanus. Paskutiniai dalykai, kuriuos reikia padaryti, tai yra česnakas, čili pipiras ir svogūnas. Pita irgi paruošta. Mes tiesiog pasmulkinam ir ant viršaus uždėsim kartu su prieskoninėmis žolelėmis. Jeigu nemėgstat aštriai, galit čili pipiro ir nedėti. Bet česnako čia nepavyks išvengti, nes jis tikrai čia būtinas. Tai tiesiog aš jį sutraiškau ir irgi sumaišau su mūsų tokiamis mini prieskoninėmis salotomis. Nu ir viskas, dabar paserviruokim viską. Tai pitą jūs galite plėšyti, galite dėti, žinote, kaip pitą naudojimą, galite pridėti čia baklažaną, aš noriu tiesiog ją paserviruoti
tiesiog juos ant viršaus. Ir dabar taip dedam, pažiūrėkit, kokio gražumo šitas baklažanas. Tie, kurie mėgsta baklažaną ir sako, kad ai, žinokit, man nereikia net mėsos, kai yra baklažanas. Tai aš juos visą laiką suprantu, nes aš irgi esu iš tų, kur jeigu yra skaniai iškeptas baklažanas, tai ir mėsos nereikia. Taip, dedu česnaką svogūną ant viršaus ir ant viršaus prieskoninių žolelių geriausia čia tinka kalendra arba, jeigu jau nemėgstat, tai bazilikas. Bičiuliai, nepamirškite, kad visą vasarą prie balto tilto vyksta veiksmas. Čia jūs galite paskanauti įvairiausių, skaniausių iš viso pasaulio virtuvės patiekalų. Taip pat iškelti pikniką arba gerą pasimatymą. Paskutinė laidos dalis tai yra paragauti. Čia baklažano, kaip ir sakiau, jūs galite tiesiog jį pasigaminti tada, kada norite pailsėti nuo mėsos ir nudžiuginti ne tik save, bet ir savo draugus. Jeigu liko padažo, jūs galite įdėti į indelį ir palikti šaldytuve ir po to naudoti lygiai taip pat, kur naudotumėte reki padažą arba barbekiu. Ir visą laiką prisiminkite, jeigu norite rūkščiau, galite įspausti laimo sulčių arba citrinos sulčių. Jeigu norite aštriau, įdėkite aštrių prieskonių. Bičiuliai, ačiū, kad buvote drauge. Nepamirškit, pasimatykime prie balto tilto visą vasarą. Iki. Bičiuliai, jūsų prašymu, šiandien bus ramen, alia ramen sriuba, bet labai labai greita. Tad kokių ingredientų reikės, kad pasigamintume čia sriubą namuose? Taip, bičiuliai, tai pirmiausia, nuo ko reikėtų pradėti, kad greitai pagaminti ramen sriubą namuose. Nu, aš sakau, kad alia ramen, todėl, kad bus daug skonio kaip rameno, bet aišku, ne visiškai rameno sriuba. Bet labai mėgstu internautus panervinti, kurie visą laiką sako po patiekalų, kurie nėra greitai gaminami, o aš juos pagaminu greitai. Naudosiu ekologišką sultinio kubelį, jautienos, galite naudoti vištienos, jautienos bus toks sodresnis tiesiog skonis ir mėgstu šiuos kubelius, todėl kad jie lengvai tirpsta ir yra tokie minkšti, vadinasi, jūs galite juos naudoti, pavyzdžiui, ir mėsos arba daržovių marinavimui, štai taip. Ir tiesiog čia dėsiu pusantro kubelių, vienas kubelis yra pusiai būtent litro vandens. Be šitai sriubai naudosiu soją su mažiau druskos, todėl kad jau druskos yra sultinio kubelyje. Beje, šitie sultinio kubeliai yra ir su įvairiausiom daržovėm ir su žolelėm, tai galite pasirinkti tai, ką mėgsta. Taip, tuo metu, kol sultinis tirpsta, aš susipjaustysiu pagrindinės daržovės, kurias reikia pradžioj pakepinti. Tai yra svogūnas. Svogūnas vėl duos papildomo tokio skalsumo, saldumo šitai sriubai. Aš šiaip mėgstu ir ant viršaus dar uždėti ir žalio truputį svogūno, bet čia jau kaip arba svogūno laiškų. Taip, o kitas daržovės, tokias kaip saliera, kaip morka, mes supjaustysime per smulkę pjaustiklę. Pilu sezamo aliejaus, ant sezamo aliejaus pakepinsime svogūnus. Vieno mygtuko paspaudimu įjungiu kaitlentę ir kaip matė, jinai įkaisti ir dedu svogūnus. Taip, tuo metu, kol matot sultinis jau po truputį verda, mes įdėsime netrukus makaronus. Galite vėlgi pasirinkti tokius, kokius mėgstate. Storesnius, plonesnius. Ir dabar, bičiuliai, kol lengvai kepa svogūnai, mes susipjaustysime kitus ingredientus. Tai yra imbierą. Vėlgi galite ir tarkuoti per tarką, galite smulkiai juos pjaustyti. Ir čili pipirą. Šie du puikus draugučiai pat mūsų sriubai suteiks būtent to tokio skanaus aštrumo, kuris dilgčios tiek gomurį, tiek liežuvį, tiek lupas.
ir tada čili pipiro, dar truputį ant viršaus. Išbarstysiu, bet įdėsiu ir papjausiu to po to į svogūnus. Grybai, aišku, labai labai svarbu, kad tas umami skonis būtų iš tiesų nesivalgomas ir tikras, mums reikia sudėti daug įvairiausių grybų. Tai kokius turite ir džiovintus azijetiškus, ir šviežių kokių radote. Nu ir jau paprasčiausia tai yra pievagrybiai, jeigu neradote jau jokių kitų, tai pievagrybiai irgi tiks, bet geriausia sriuboj pasieksite rezultatą, jeigu grybus naudosite kuo įvairesnius. Juos kreivabudės, pavyzdžiui, galite ir nepjaustyti, pievagrybus aš supjaustysiu tik tai per pusę, nes jie yra tokie mažiukai. Ir eringi grybus supjaustysiu labai panašus į baravikų savo struktūrą, tokie tvirti. Man labai irgi jie labai patinka, tai jeigu ruošite, pavyzdžiui, ir norite padaryti tokį apgavystę, tai galite šitos grybus maišyti su džiovintais baravykais ir visi galvos, kad čia yra baravykai. Taip, šitakė aišku. Ir dabar čia aš išmirkiau azijetiškus grybus ir juos nuo jų vandenį supilsiu irgi į mūsų būsimą sriubą. Duos daugiau skonio. Taip. Ir tada labai nesmulkinu. Kelias dalis tam, kad aš mėgstu, kad jaustusi grybo skonis ir pati faktūra. Karamelizavusi svogūnai, tada dedu čia imbierą, čili pipirą ir tuoj įpjaustysiu česnaką. Ir dedu česnaką. Grybai. Ir dabar grybai atiduos visą savo aromatą, skonį. Ir tuoj mes įpilsime sojo. Sojo naudoju su mažiau druskos, todėl kad jau sultinėje yra druskos. Ir nepamirškite, kad soja, kai skaitinat su kitais ingredientais, išskiria dar daugiau skonio, aromato ir aišku, tą visų mėgstamą umami skonį. Ir tada susipjaustume daržovės, salierą. Galite ir rankom, bet su andolina lengviau tą dalyką padaryti. Ir daržovės dėsime jau visiškai šviežias, kad išlaikyti jų traškumą ir gaivumą. Ir nepamirškime, štai, pažiūrėkit, kur karamelizavosi labai gražiai apskrūdo grybai. Pasiruošėm baziliko kalendrų, galime tik tai kalendrų ir supjaustume svogūno laiškų. Taip ir turiu minkštai virto kiaušinio. Viskas, dabar pilu sojos padažo ir jūsų virtuvėje, kaip mat, pasijaus visas aromatas. Tai, umami, ateik čia. Taip, truputį pakaitiname. Viskas, žinokit. Dabar pasirinkite lėkštę. Aš turiu čia tokias dvi lėkštės, viena visiškai tokia azijetiška, kita, sakyčiau, kad neutralesnė, tai noriu tokios gilios lėkštės, kad daug sriubos tilptų ir joje mes galėtume paskęsti. Taip, viskas, bičiuliai. Dabar paskutinis žingsnis, tai yra makaronai. Juos dedame į puodą. Vėlgi puodą pasirinkau tokį, kad iš karto jie lengvai galėtų išvirti, nereikėtų jų po truputį įkišti. Ir ant pakuotės žiūrėkite, kiek jie verda. Šitie verda 2 minutes. Tai dedu makaronus ir dedu būtent mūsų paruoštus grybus. 2 minutės. Taip, ir labai labai svarbus momentas, bičiuliai, va čia pačioj pabaigoj, kai jau ant keptuvės dar liko šiek tiek grybų, būtinai įpilkite vandens ir supilkite atgal į sriubą, nes čia gali slėptis visi umamiški likučiai. Dabar paskanaukit ir pažiūrėkite, ar užtenka druskos. Jeigu neužtenka, tai dar šiek tiek galite pilti sojos padažą. Voilà, visko žinokit užtenka. Ir dar ant viršaus mes sudėsime svogūnus kalendras ir sriuba bus nuostabiausia. Viskas, tai dubuo, į dubenį aš dedu pusę morkų ir salierų, nes kitą pusę kažkam paliksiu dar valgyti. Tada šiek tiek svogūno
ir ant viršaus dar svogūną įdėsim ir pasimkite samtį ir viską dėkime, pilkime į tai. Taip, ant viršaus dar svogūno laiškų, perpjaunam skystą kiaušinį. Taip. Ant viršaus dar kedro riešutų ir šviežios kalendros. Taip, bičiuliai, ragavimui reikalingi du dalykai. Tai yra būtent lasdelės ir šaukštas. Šaukštas tad galėtumėt sirpti, galite ir sirpti ir po to jau likučius ir taip, bet tokius dalykus kaip didesnius, faktas, kad patogiau paimti ir ypatingai makaronus patogiau pasiimti su lasdelėmis. Tai pirmiausia, turite su šaukštu besti ir paragaukite tiesiog sultinio. Imbieras atliko savo tikrai darbą ir aišku grybai. Jis tapo toks charakteringas, turi savo skonių ir umamiškumu. Ir dabar paimkite lasdeles, beskite, imkite, užkabinkite grybų ir dėkite į burną. Lengva, paprasta, svarbiausia, ne tik atskanu, bet labai labai greitai pagaminau. Bižiuliai, pasigaminkit. Pasisiurbkit ir pamatysite, kaip smagu kartais ale rameną atrasti namuose. Bičiuliai, geriausia visą laiką receptų gaminimą pradėti nuo skanios kavos. Ir nuo ingredientų. Šituos ingredientus, manau, kad vienai per kitaip lengvai labai rasite parduotuvėje ir iškepsite labai skanų, nekeptą braškių piragą. Pažiūrėkit, kokių ingredientų reikės. Bičiuliai, braškinis piragas, kurį pagaminsite be vargo, reikės truputį pastangų, bet labiausiai reikės geros kompanijos. Tai pirmiausia, galite naudoti sausainius, kokius mėgstat, aš naudoju šokoladinius. Taip pat yra įvairiausių skonių sausainių šių, tai galite pasirinkti labiausiai, kuriuos mėgstat. Pusantro pakelio reikės sausainių. Tai gerai, kad dar pusę pakelio liks ir jį galėsite suvalgyti patys. Taip. Ir išlydyto sviesto. Beje, visus ingredientus ir kiekius galėsite rasti po receptu arba mūsų portale įvedus pavadinimą šio patiekalo. Viskas. Ir viską sutrinu. Viskas, bičiuliai. Pagrindas paruoštas. Dabar paimkite formą su iškrentančiu arba išlendančiu dugnu ir ją ant jos sudėkite visą paruoštą įdarą. Galite dėti ir sviestinio popieriaus, jeigu bijot, kad gali prikipti. Šito pirago kepti nereikės. Ir dabar su mentele tiesiog paskirskite nuo krašto į šonus ir po to jau su rankom patogiau tai bus daryti su 10 pirštų. Ir kažkur tai paskirsikite iki pusės, todėl kad mums reikės tik pusę, o po to kita dalis bus tokia kepūrė iš braškių su romu ir su įvairiausiais prieskoniais. Tai padarom tokį kantelį, sulyginam jį, nes į jį mes guldysime labai skanų varškės sūrio kremą. Bus kaip nekeptas sūrio ragas. Taip, tešla paruošta, galime pasiruošti dabar braškės. Braškės supjaustome, nuimame, kadangi jos tokios pakankamai arkliškos. Ir supjaustau jas į 4 dalis. Ir jas šiek tiek pakaitinsime su romu ir su įvairiausiais prieskoniais. Taip didesnės galime į 4 dalis, mažesnės per pusę. Vieno mygtuko paspaudimu įjungiu kaitlentę ir pakaitinsime pieną. Ir į pieną dėsime
želė. Kai pienas užverda, pilu želė miltelius, juos galite pasigaminti patys iš liofilizuotų uogų, cukraus ir želatinos. Ir tiesiog viską išmaišome, kad viskas ištirptų. Pilu į dubenį, kai ištirpsta. Taip, į mūsų jau raudoną pieną dedame varškės kremą ir dėsiu, čia yra fermentuotas migdolų produktas su braškėmis, tai augalinis jogurtas, galima sakyti, štai pažiūrėkit konsistencijos, jį galite valgyti kartu su pusryčiais, maždaug lygiomis dalimis, kiek ir varškės kremo. Dedu keli šaukštus dar cukraus pudros. Taip, ir viską sumaišome. Taip, tai su šluotele arba galite ir su mikseriu. Paprastai ir su šluotele sumaišome. Ir kai sustings, turėsime skanę, tokį kaip sūrio pirago, tvardinį derinį. Dabar paimame formą ir pilame visą kremą į formą. Taip, paskirstome iki tos linijos, kaip kol yra tešla. Viskas. Dabar truputį pajudinome ir matote iki pat viršaus ir dedame į šaldytuvą, kad viskas sustingtų. O tuo metu paruošime, baigsime ruošti uogas ir kai sustings, uždėsime. Bet kadangi čia yra televizija, viskas daroma žymiai viskas greičiau. Taip, bičiuliai, štai, pažiūrėkite, viskas jau sustingo. Ir dabar ant viršaus mums beliko uždėti daug skanių braškių, bet jos bus šiltos, nes šitą piragą geriausia pasiruošti taip iš anksto. Ir kai ateina svečiai, va, pabaigsite ruošti prie jų arba prieš nešant jau į stalą. Nes skaniausia valgyti tada, kada apatinė dalis yra tokia šalta, o viršutinė šilta. Taip, tai keptuvė romas, cukrus, galite kitą alkoholinį gėrimą, kurį mėgstate dėti keli šaukštai cukraus, tada vanilės. Įdedame cinamono lazdelę ir visus šituos prieskonius kartu pakaitinsime ir šiek tiek gvazdikėlio. Galite jį sutrinti, galite dėti visok. Taip priduosime, jeigu braškės nėra, pavyzdžiui, pačios skaniausios, nes aš dabar žiūriu, kad nupirkom braškių, kurios yra tokios pusiau žalios, tai va šitie visi ingredientai, kurie keptuvė atsidūrė, braškės padarys žymiai skanesnės. Citrinos sultis. Spaudžiame čia į šoną. Juose ištirpinsime šiek tiek krakmolo. Tuo metu, va, pažiūrėkite, kaip gražiai tirpsta cukrus. Šiek tiek dar įtarkuokite į sultis citrinos žievelės. Taip, ir dabar į šitą visą masę beriu braškės, vos jos paleis savo sultis. Ir tada mes sudėsime citrinos sultis kartu su šiek tiek krakmolo. Taip ir jau matote, kad visos braškės labai labai spindi, atrodo, kad ant viršaus jos padengtos kažkokia glazūra. Tai vadinasi, jau reikia dėti šaukštelį krakmolo su citrinom sultim ir įleidžiame į mūsų braškių padažą. Ir dabar laukiame, kad viskas sutirštėtų ir galėsime serviruoti. Nu štai, žiūrėkite, jau jokių sulčių nėra ir gavosi tirštas skanus padažas ir su to padažu mes visas braškės dar kartą taip apveliam. Ir dabar jau atėjo svečiai, jūs paimate šitą piragą ir ant viršaus dėliojate tiesiog karštas braškės. Skanus šiltas braškių piragas, kuriam netispirs net ir didžiausi nesmalydžiai. Taip ir uždedam taip, kad nesimatytų apatinio sluoksnio. Taip, truputį šonus. Galite dekoratyvinę lazdelę cinamono ant viršaus būtinai palikti. Stenkitės braškes sudėti taip, kad pusė jų būtų perpjautos į apačią, kitos į viršų. Ir tada taip labai gražiai susidarys raštas. Galima ant viršaus dar papuošti, pavyzdžiui, čiobrelio lapeliais. Taip, ir ant viršaus tiek čiobrelio. Nu štai, viskas, bičiuliai.
Bičiuliai, jūs esate pamėgę mano patiekalus, kurie gaminami labai greitai, nors juos visi kiti gamina labai ilgai. Tai dar vienas patiekalas į jūsų kolekciją. Tai yra makaronai, ragu, su triušiena. Dėmesio, kokių ingredientų reikės. Bičiuliai, kągi, jūs tikrai žinote mano greitų lazanijų tiesiog kolekciją. Taip pat žinote barščių greitą sriubą, čili greitą sriubą. Ir dabar atėjo tas momentas, kada aš jums noriu parodyti, kaip galima tą greitą pagaminti ragu. Tai vadinasi, mėsos troškinį su pomidorais, su paprikomis, su daržovėmis, kurį galite naudoti makaronų patiekalą, galite valgyti su bulvėmis, kitomis daržovėmis arba naudoti lazanijai arba, pavyzdžiui, su ryžiais. Tai nuo ko reikėtų pradėti, tai pirmiausia, mes susipjaustiname smulkiau įvairiausias daržovės. Tai tam labai tinka saliero stiebas, tai tiesiog susismulkinu. Ir aišku, norint pagaminti greitai, reikia, kad visi ingredientai būtų pakankamai smulkus. Svogūnas. Svogūną irgi supjaustome smulkiai. Vienas iš triukų, kaip būtent sutrumpinti gaminimo etapą, tai vadinasi, mes turime daržovės labai smulkiai pjaustyti, o ragu gali būti gaminamas iš maltos mėsos, bet gali būti ir iš mėsos gabaliukų. Taip pat jūs suprantate, jeigu naudosite mėsos gabaliukus, tai troškinti reikės žymiai ilgiau, negu naudojant jau maltą mėsą. Morka. Morka geriausia nepjaustyti, o tiesiog sutarkuoti per burokinę arba smulkę tarką. Tai tarkuosiu būtent per šitą smulkę. Morka duoda tokio sultingumo, saldumo, mažiau reikės dėti cukraus, nes kadangi naudosime marinuotus pomidorus, jie pakankamai yra rūgštus, tai balansui mums vis tiek reikės saldumo. Tai tą saldumą mes išgausime kepindami morką ir dėdami svogūno, bet dar reikės ir šiek tiek cukraus. Tada grybai. Geriausia, aišku, čia būtų baravykai, tai jeigu turite šaldytų, dar paskutinius likučius tikrai čia siūlau sudėti. Bet aš turiu kreivabudės. Taip, grybai irgi paruošti. Česnakas su traiškom ir vienas ingredientas, kuris tikrai mūsų pagardą ir šitą visą ragų padarys dar skanesnį, galima dėti šviežių paprikų, bet aš naudosiu būtent keptas paprikas aliejuje. Jos turi dar daugiau skonio ir man labai patinka tiek padažuose jas naudoti, tiek į salotas tam tikras dėti. Nes žinote, šviežių paprikų aš neįpatingai esu mėgėjęs, bet šitas tikrai labai mėgstu. Tai jeigu norite, kad paprikų skonis dominuotų, o žinote, griliuotas paprikos tikrai labai labai visą laiką skanu. Tai jos griliuotos ir turi tą marinavimo tokią skanę rūkštelę, tai tikrai labai labai čia tiks. Tai supjaustome pirmiausia pailgomis juostelėmis ir tada susmulkinam kvadratėliais. Dabar taip į puodą pilate vandens ir gausiai, gausiai pasūdote, nes makaronai, kaip ir picos tešla, tikrai mėgsta druską. Tai tiesiog druskos nepagailėkit. Taip, į vandenį pilu druskos. Į keptuvę pilu extra light alyvuogių aliejus, kuris nepasižymi labai aštrių alyvuogių skonio. Jis yra mažiau intensyvaus skonio. Tai Latvijoje neužgoš visų kitų daržovių. Ir dabar galima tai daryti dviejose keptuvėse, kad būtų greičiau, arba galite vienoje kaip aš. Tai kadangi vienos daržovės yra labiau sultingesnės ir jos žymiai ilgiau keps ir netaip greitai apskrus, o kitos yra netokios. Tai aš dėsiu kartu ir triušieną, bet galima triušieną kepti atskirai ant aukštos temperatūros, o daržovės atskirai ir po to kartu sumaišyti ir troškinti. Bet kadangi turiu šiandien tik vieną keptuvę, tą padarysiu vienoje keptuvėje. Tai naudoju smulkintą triušieną, dedu įkaitintą aliejų.
ir labai ant aukštos temperatūros apkepiam ją. Ir po to dėsime daržovės. Įdedam šviežio rozmarino. Taip, tada barstam 5 pipirų mišinių. Taip, ir ką dar čia dėsiu, tai yra Toskana prieskoniai, tai yra pomidorų granulės, joduota druska, bazilikas, česnakas, raudonėlis, svogūnas ir petražolės. Beje, siūlau visą laiką naudoti tik aukščiausios kokybės prieskonius, ir kurie yra perkami būtent iš ten, kur yra ir auginami. Nu va, pažiūrėkite, kaip iš karto štai apkepė ir kai jau triušieną lengvai taip apskrūdo, tas apskrūdimas duos papildomą tokį skonį ir aromatą, nes kitu atveju gausis labiau virta mėsa. Taip, ir tada beriu būtent šių prieskonių. Tokį vieną gerą šaukštelį. Ir dedu svogūnus, salierus, grybus ir morkas. Ir palieku tik tai papriką, nes jinai jau yra termiškai apdorota ir jai reikia mažiausiai troškinimų. Jeigu mes ją įdėsim, tai padarysim taip, kad nevyks kepimas, o labiau troškinimasis. O mums dar reikia, kad viskas čia apkeptų. Tai triušieną dar ne iki galo iškepė, bet va dabar su daržovėmis mes viską ir pabaigsime kepti. Jeigu matėte, kad morkos padarė tą momentą, kada įsirbėm visą aliejų, tai dar keli šaukštus aliejus įdėkite. O po to jau aliejus nenaudosime, nes naudoti galima tiesiog vandenį. Matot, kad nėra jau jokio skystimo, tai tiesiog įpila truputį vandens ir toliau kepat. Nes kitu atveju jūs per daug įpilsite aliejų ir padažą padarysite per daug riebų. Ir kai jau matote, kad pradėjo taip gražiai apskrusti likusias daržovės, tai dabar dedate papriką. Supilu nealkoholinį raudoną vyną. Ir nugarinam jį. Kai vynas nugaravo, atidavė visą skonį į mūsų padažą, o ką mums reikia padaryti, tai įdėti likusius dalykus, tai yra pomidorus, geriausia be odelės, taip, pomidorus ir juos galime atidėti va taip į šoną ir pradžioj dar truputį pakepiname pomidorų pastą. Taip, taip, ant keptuvės. Dabar dar įpilkime vandens. Ir su pomidorais turėsime patroškinti kažkur tai apie 7 minutes. Šiaip įprastai ragu ruošiamas kelias valandas, bet šitas variantas yra greitasis. Ir dabar jau sumažinom ugnį ir leidžiame truputį pasitroškinti. Matau, kad dar truputį vandens reikia, nes sugėrė viską. Tai dar įpilam vandens. Taip, dabar petražolės. Susmulkiname jas ir dėsime kartu su žiupsneliu cukraus ir tada žiūrėsime, ar viskas tvarkoja pas mus su visais skoniais. Turi būti lengvai rūgščiai saldu, bet jaustis visi ingredientai ir ypatingai mūsų griliuota paprika. Žiupsnelis cukraus. Taip. Ir tada išmaišom ir ragaujam. Voilà. Viskas puikiai. Dabar dar šiek tiek druskos. Ir matau, jau vėl nugaravo, tai dar truputį pilkime vandens. Ir kadangi vanduo užvyręs, galite pasirinkti, kokius norite makaronus. Pasirinkau šiandien papardėlę, galite tagletėlę naudoti makaronus arba kitus savo būtent mėgstamus arba tokius, kokius radot. Tai dedu juos į verdantį vandenį ir verdame tiek, kiek parašyta ant pakuotės.
Ir verdame nuo 6 iki 9 minučių, priklauso nuo to, kokią mėgstate būtent tabletėlę. Ar truputį kietesnė, ar minkštesnė. Viskas. Padažą visiškai ant labai mažos ugnies paliekame ir beliko sulaukti, kol makaronai išvirs ir viską paserviruosi. Taip, bičiuliai, viskas, tai ką aš darau, tai tiesiog paimu mūsų paruošto padažo, nes serviruosiu vieną tik tai porciją, dedu į kitą keptuvę šiltą. Jeigu matote, būtent rozmarino stebelius išėmam, dedame mūsų makaronus. Ir sumaišysiu jos keptuvę ir dėsiu lėkštę. Galite dėti tiesiog iš karto makaronus į lėkštę ir ant viršaus padažą, čia jau kaip kiekvienos šeimos reikalas, kaip mėgsta. Ir turėkite omeny, kad padažas gali būti šiek tiek druskos trūkti, nes ant viršaus mes dar būtent tarkuosime parmezano, tai sūrumo gausi būtent iš ten. Aš tiesiog štai taip juos lengvai pamėtau ir tada jūs galite dėti su žnypliam štai. Ir likusi padažą tiesiog su išdedam ant viršaus. Štai. Ir matyt, labai greitai, labai lengvai ir nereikia kelias valandas gaminti. Ir ant viršaus užtarkuojame parmezano. Arba galite parmezano duoti ant stalo ir kiekvienas šeimos narys susibers tiek, kiek nori. Ir šviežių bazilikų. Voilà! Viskas, bičiuliai, ką reikia dabar padaryti, tai aišku, rasti šakutę ir paragauti. Beje, ar žinojate, kad makaronus geriausia valgyti visą laiką iš šonus, ypatingai spagečius, todėl kad vidury yra pats karščiausias dalykas, o iš šonų jau yra atšalę. Tai sukite labiau iš šonų ir... Bičiuliai, tai skanaukite, nepamirškite, pasimatysime labai greitai. Iki.